Socialdemokrato Robert Duchnevič pergalė Vilniaus rajono mero rinkimuose tapo didžiausia naujiena ir sensacija. Stebuklas prie riešės, kaip rašė Mažvydas Jastramskis. Labiausiai nustebo patys Lenkai, staiga supratę, kad gali ne tik balsuoti už kitas partijas, bet ir joms priklausyti. Nu kas galėjo pagalvoti, kad Lenkų kandidatas Vilniaus krašte pralaimėtų? Nu, jie atrodo visus kriterijumus atitiko. Į vyras. И Ленкас, и Давардас, и Вальдемарас. Ну, матит, районинінія савівальдібія не тільки урбаністіні павардія. Пан Томашевський сакі, кад Ленку рінкікус ішгазіну 200 шаулю, атважавусю і Вільню району. Ну? Ти родилася сьогодні не рінкімий, а харініс перверсмас. Тихо, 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 тихо. А и дар сакі, кад пас тос рінкікус намі атейдаво стебікай, ну, ти стебетой. Ну ты ту кайп, не поклавши ту патариму, шка балсот, не попрошиси, как тау бюллетень герою ушпильдиту. Жена, как патайп отвираем, ман кашкайп не си балсоя, кай ман каснос перпячу жюри. Гудри подари соцдемы, ирги лянка истатя. Ну так еще, ну ты давай отгадывай та балсавими бюллетени, ну помотай лянку павардя, ха, и шкарту пожими и вискас. А добар? Balsuoji už Lenką, a gaudi socdemą. Aš, žinok, seniai jau atvirai tai pasakius, žaviosiu socdemokratais. Aš nežinkai pasakiau, kad jeigu nebūtum aš Lenkas, tai būčiau tikrai socdemokratas. Nu, tai pasirodo, kad ir Lenkai gali būti socdemais. Nu, to tak, o to aš ją ir atėjau, užsirašysiu pas socdemokratus. Kaip? Cichu. Tai ką pasakys pan Tomaševski? А по посту мани носи. А как с моим скиртумас? Мэр загиби всек добар не ё, а социал-демократу. О, аж мексту бути, суну галет. Аж тогда свимис. Ну, лапай патинка, рудонус рожес. Ха. Скинцю рудона рожа. Ой. Žinok, nėra Lietuvoje ne vienos savivaldybės, kur nebūtų socialdemokratų. Mes visas teritorijas pažymėjom. Oi, aš tau perskambinčiau. Beje, primenu, šiandien vakare pas mane after party. Prašom. Dien dobry. Visų šalių proletariai vienykitės. Kas čia? Kvietimas į koaliciją Vilniaus rajone? Ne. Gaila. Atsu malonumu būtume atsisakę. O jūs čia vis dar švenčiat savo pergalėm? Ne. Pergalę mes šventėme vakar, o šiandien mes švenčiame konservatorių pralaimėjimą. Tai mums netgi didesnė šventė. A čia kažkokia tai religinė šventė? Ne. Bet jeigu konservatoriams ir toliau taip nesiseks, bet galimas daiktas bus kalendorinis. Nu, taip, prie reikalo. Gerbiama Vilija Blinkevičiūtė, mes labai norime stoti į jūsų partiją. Pasasiuel demokratus jūs? Nu, šaprašom, jeigu ką, mes turime ir pažiūras, ne tik tautybė. Kaip netikėta. Paėmėm vieną Duchnevičių, tai jis iš kartų merų šovė. Gal netokia ir bloga mintis dar Lenkų pasikviesti. Žiūkitose rinkimuose ir Šalčininkus paimtume. Nu, norinčių bus, bet gali būti, kad Lenkų rinkimo akcija jau išsivaikšto, nes akcija nepasiteisina. Nu, jeigu jau tikra Lenkė gali atsidurti Laisvės partijoje, nu, tai prie socialdemokratijos mes tikrai pritapsim. Demokratija ir pliuralizmas. O, atėjo ir į Vilnių kraštą. Nu, šiek tiek užtruko, bet atėjo. Nauji nariai socialdemokratų partijai visada reikalingi. Bet žinokite, pas mus yra stojamasis. Mokestis. Egzaminas. Bet jis nesunkus. Tai reikia atsakyti į kelis klausimus apie socialdemokratiją. Klausimus kaip Viktorinoje? Taip. Visai kaip Viktorinoje. Sužinok, kiek tavyje socialdemokrato. Pabandom. Dabar? Mes nepasiruošim.
Socialdemokratijai nereikia ruoštis. Nereikia. Jai reikia atsiduoti. Klausimas. Koks svarbiausias socialdemokratų principas? Žinau. Laisvė, lygybė, solidarumas. Va. Šiaip tai teisingas atsakymas – nekesti konservatorių. Bet su tuo, kur jūs minėjote, mes irgi kažkaip susiję. Nekesti konservatorių! Taigi, mes čia ekspertai. Pan Tomaševski mus taip gerai išmokė šito amato, kad mes net negodami nekenčiam konservatorių. Nuostabu. Tada tiesiog parašykite rašinėlį temą, kodėl man nepatinka konservatoriai. Bet mes norim stoti į socialdemokratų partiją, o kad turim rašyti apie konservatorius? Aš visada taip darau. Visose savo pasisakymuose aš kalbu apie konservatorius. Ir prašau, laimėjau mero postą net Vilniaus rajone. O atsiprašau, rašyti kaip? Kokią formą? Laisva. Laisva? Kaip laisva? Šiaip tai mums pan Tomaševski jau duodavo tokią užpildytą formą ir mums reikėdavo tik pasirašyti. Nesijaudinkit, jūs tiesiog surašykite savo sampratą. Savo? Sampratą? Patiems? O tai pas jūs partijai taip galima? Žinoma. Štai kodėl Duchnevič laimėjo. Jis pats galvojo. Na, palieku jūs. Po pusvalandžio grįšiu. Ir tada pažiūrėsime, ar jūs pakankamai nekenčiat konservatorių, kad būtumėte socialdemokratai. O. Ate. Jo, to tak, ate. Tai ką rašyti? Aš tai rašysiu, kad tik prie konservatorių griuva tiltai. Ne, viskas, aš persigalvau. Nenoriu būti socialdemokratų, visada svajojau išbandyti liberalizmą. Po Duchnevič pergalės, mes, lenkai, galime truputėlį ir paeksperimentuoti. Cicho. Pan. Šestan. Tok. Durinti. Матка-моска.